Artėjantis Europos krepšinio čempionatas įkvėpė jaunuosius druskininkiečius kūrybai. Savivaldybės iniciatyva Čiurlionio meno mokyklos pedagogai ir auklėtiniai organizavo akciją, kurios metu sukūrė įspūdingo dydžio plakatą. Šį meno kūrinį gali pamatyti kiekvienas. Jis pakabintas ant tvoros esančios prieš sveikatingumo kompleksą Grand Spa Lietuva. Plakate vaizduojami su krepšiniu susiję simboliai – oranžiniai kamuoliai bei sportininkų figūros. Druskinkiečiai taip pat serga meilę krepšiniui, taip pat ir mes, ir mūsų meno mokykla. Ir tiesiog gražia vicemerės idėja, kad turėtumėm kažkaip ypatingai pasiruošti šiai šventei. Mes norime tokią organizuojamą akciją, kai vaikai ir mokytojai piešia grafiti techniką būtent krepšinio simboliais. Tai yra sportininkai, tai yra krepšinio kamuoliai. Sportininkai vaizduojami įvairiose situacijose, kai jie deda į krepšį, varosi kamuolį ir fiksuojami tokie momentai. Ir mintis yra ta, kad ištapyti kuo ilgesnę, taip pavadinkime, sieną, kad galima būtų pavaizduoti pačią tą didesnę amplitudę tų įvairių judesių. Ar pretenduojate į rekordą? Na, turbūt tokio piešinio niekas nėra dar sukūręs ir galbūt tai bus rekordas, nes pats piešinys yra 120 metrų ilgio. Jis bus eksponuojamas priešais Grand Spa Lietuva, nuo Čiurlionio paminklo iki sankryžos prie Sicilijos. Ir ta mintis yra įdomi dar tom, kad pas mus gyvenantis krepšininkai turės galimybę įsiamžinti ir šiame mūsų piešinyje, padėdami savo autografus. Na ir mes tikimės, kad šis piešinys džiugins kiekvieną praeivį, na, o po to mes jį planuojame tiesiog saugoti. Ar tu irgi esi užsikrėtęs tuo krepšinio viruso šiemet ir kas tau yra krepšinis? Man krepšinis yra žaidimas, kurį aš žaidžiu, lankau treniruotės. O dabar, kai tenka tą krepšinį įamžinti tokiam netradiciniam tiesiog meno kūrinį, tai ar yra smagu tokį darbą dirbti ir kas čia smagiausia? Smagu, kad pamatys tai krepšininkai, kurie apsistos druskininkuose ir kad sirgaliai visi pamatys. Jūs kviečia unikalaus interjero bei eksterjero kavinė Alka. Kavinė Alka – puikiai vieta papietauti ar ilgiau pavakaroti. Jums patiks autentiška kavinės aplinka, gardūs patiekalai, akį džiugins čia pat tyvuliuojantis Alkos tvenkinys, netoliese tekantis Ratnyčėlės upelis ir šalia nusidriekęs Saulės takas. Penktadieniais ir šeštadieniais Alkoje jūs džiugins gyva muzika. Kavinė Alka nuomojama pobūviams, gimtadieniams bei vestuvėms. Kavinė veikia kasdien nuo 11 iki 23 valandos, šeštadienį iki 24 valandos.